Birželio 15 dieną Plungė virto besižavinčiųjų fotografijos menu ir Amerika rojumi. Čia vyko penktosios tradicinės Plungės fotobienalės 2018 atidarymas. Fotobienalės Plungėje rengiamos nuo 2010 metų. Kas dvejus metus bienalė teminė ašimi pasirenka užsienio šalį, garbės svečia ir kviečia susipažinti su jos fotografijos scena bei lietuvių menininkais, gyvenusiais joje ar lietuviais, kuriančiais su ta šalimi susijusiomis temomis. Plungės rajono savivaldybės viešosios bibliotekos direktorė Violeta Skėrienė priminė, kokios fotobienalės temos buvo anksčiau. 2010 metais mes pristatėme Rusijos federaciją, 2012 metais pristatėm Kinijos liaudės respubliką, 2014 metais pristatėme Prancūziją, 2016 metais pristatėme Japoniją. Ir šių metų fotobienalės svečias yra Jungtinės Amerikos valstijos. Ir be abejo, labai džiaugiuosi, kad šiandieną iš Jungtinių Amerikos valstijų ambasados dalyvauja ambasadorės padėjėja viešiesiems ryšiams ponia Heather Sine. 2018 metų fotobienalės tema Jungtinės Amerikos valstijos nuo fotografijos atsiradimo ir evoliucijos neatsiejama šalis. Kaip ir Lietuvos, taip ir Lietuvos fotografijos istorija taip pat glaudžiai susijusi su Jungtinėmis Amerikos valstijomis, ten gyvenusiais lietuviais, jų įtaka pasaulio šalies menui. Plungės fotobienalės 2018 atidarime svečiavosi Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorės patarėja viešiesiems ryšiams Heather Style. Amerika fotokameros objektyve. Tai ta Amerika, kurią žino visas pasaulis. Mes esame įpratę įsivaizduoti Ameriką. Nuo New Yorko iki Kalifornijos, nuo Kennedy šeimos, iki Texaso Range Rover. Legendinių fotografijų dėka. Šie vaizdai yra įamžinti mūsų atmintyje, jie atkuria Amerikos istoriją ir jos tapatybės viršmą. Plungės fotobienalė atgavaina šį Amerikos kūrimo procesą įleidžia mums atversti legendijus Amerikos fotografijos puslapus per pažinti su jav fotografo Edward Curtis darbais, kuriuose matysime šiaurės Amerikos įdenų tautų kultūrą. Renginio dalyvius pasveikino Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis. Pati ekspozicija, kuri yra šiandien atidaroma, pati fotobienalė yra tikrai išskirtinė, nes kaip suskaičiavom bendrai, tai bus netgi 8 erdvėse parodomos fotografijos atskirų žanrų ir tai yra galimybė kiekvienam rasti savo mėgstamą stilių, savo mėgstamas nuotraukas ir kiekvienam turbūt pamatyti tai, apie ką esam skaitę tada, kai buvom dar visiškai maži. Aš neįsivaizduoju nei vieno berniuko turbūt, kažkas sakė, kad ir mergaičių taip pat, kurios nemylėtų indėnų. Tai čia bus galimybė iš tikrųjų pamatyti tas nuotraukas, kurios parodo tą Šiaurės Amerikos kultūrą ir tą kultūrą, kurios šiuo metu dėja, bet jau nebėra. Fotobienalės kuratorius Darius Vaičekauskas dėkojo visiems, padėjusiems surinkti penktąją Plungės fotobienalę 2018. Ir iš tikrųjų labai džiaugiuosi, jog pavyko šiais metais pajungti turbūt vos ne visas kultūrinės įstaigas Plungėje ir bienalės geografija, kaip jau ir minėta, išsiplėtė. Turime 8 atskiras erdves, turime tose erdvėse ne po vieną, bet kai kur ir po kelias ekspozicijas, po kelias parodas, pristatome po kelis autorius. Iš tikrųjų, dar kas labai džiugina, jog ir dėl ko esu labai dėkingas, tai visiems fotomenininkams, kolegoms, kurie vėlgi pasitikėjo tą idėją, pasitikėjo šitą bienalę, pasitikėjo mumis kaip darbo komanda, sutiko joje dalyvauti. Ir iš tikrųjų, mano galva, surinkom, na, turbūt tokią kolekciją lietuvių fotomenininkų, kurie nagrinėja, rodo ar vaizduoja Ameriką įvairiom temom ir įvairiais kampais. Turbūt tokia kolekcija, kurios dar tikrai nebuvo Lietuvoje ir nežinau, ar dar greitai jinais bus tokia.
Plungės rajono savivaldybės meras Audrius Klišonis ypatingą Plungės miesto simbolį Švento Florijono skulptūrėlę įteikė Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorės patarėjai viešiesiems ryšiams Heather Style. Plungės fotobienalės 2018 kuratorius Darius Vaičekauskas pristatė visus parodoje dalyvaujančius fotografijų autorius. Tai gerai, labai noriu pakviesti Antaną Stanevičių. Merginų gėlės, mano bučinys, ir niekur nepabėgite, nes dabar... Taip, noriu pakviesti Algirdą Baką. Algirdai. Noriu pakviesti Mindaugą Gabrėną. Mindaugai. Arūnas Kulikauskas. Romualdas Požirskis. Monika Požirskytė, Romualdo Požirskio dukra, taip pat menininkė fotografė. Ir bienalėje pristatome jos parodą 100 metų kartu. Taip pat noriu pakviesti fotografą Artūrą Šeštoką. Taip pat noriu pakviesti Oksaną Judakovą. Dar noriu pakviesti Arūną Baltieną. Ar yra Arūnas? Ačiū. Plungės rajono savivaldybės mero patarėjas Mantas Česnauskas dovanas įteikė Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorės patarėjai viešiesiems ryšiams Heather Style ir Jungtinių Amerikos valstijų ambasados kultūros reikalų specialistai Jūratei Kirvaitinei. Padėkos iš Violetos Kierienės sulaukė Plungės fotobienalės 2018 kuratorius Darius Vaičekauskas. Plungės fotobienalės 2018 atidarime lankėsi Lietuvos Respublikos Seimo narys Jurgis Razma. Pagaliau lankytojams buvo atvertos durys ir visi galėjo apžiūrėti fotografijų parodą. Jungtinių Amerikos valstijų ambasadorės patarėja viešiesiems ryšiams Heather Style pripažino, jog jai didžiulė garbė, kad Plungėje vyksta ši fotobienalė. Didžiulė garbė, kad Plungė nusprendė pasirinkti Ameriką, pristatyti Amerikos kultūrą šioje fotobienalėje. Iš tikrųjų, tai mums labai įkvėpė. It's very important for me as a public affairs officer to get outside of Vilnius and interact with Lithuanians in smaller cities and towns. So this is an ideal scenario for us to do just that. Ir man kaip viešųjų ryšių skyriaus atstovei yra ypatingai svarbu nebūti vien tik tai sostinėje, bet ir susipažinti su įvairiais Lietuvos miestais. Ir aišku, tas faktas, kad Plungėje vyksta Amerikai skirta fotobienalė, tai kaip tik yra tas idealus scenarijus, kuris mane pakviečia čia pas jūs ir aš galiu iš tikrųjų padaryti tai, kas man yra svarbiausia, susipažinti su Lietuva įvairiose miestuose juos, būtent Plungiai. Fotobienalės struktūrą sudaro du pagrindiniai teminiai blokai – Jungtinės Amerikos valstijos fotografijos pionieriai ir Amerika lietuvių fotografijoje. Pirmosios temos kontekste Mykolo Oginskio rūmose įsikūrusiame Žemaičių dailės muziejuje buvo pristatyta amerikiečių fotografijos pionieriaus etnologo Edward Curtis fotografijų paroda Šiaurės Amerikos indėnai tiems, kas prie Babrungo ar kitų upių vaikystėje skaitydavo knygas apie indėnus ir žinoma kitiems tai retai pasitaikanti proga susipažinti su 30 metų trukusiu, 37 milijonus dolerių kainavusiu bei 40 tūkstančių fotografijų apimties projektu vykdytų 19 amžiaus pabaigoje. Edward Curtis fiksavo genčių vadų ir bendruomenės narių portretus, buitį, siekė atskleisti unikalią indėnų kultūrą. Jo veiklą palaikė ir Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Teodoras Rooseveltas.
Lietuvos fotomenininkų sąjungos valdybos narė Eglė Daltuvaitė pasidžiaugė itin gausių parodos lankytojų būrių. Nes kai skaitom knygas, ar ne, mes dažnai stengiamės įjungti vaizduoti ir įsivaizduoti, kaip atrodo tie žmonės, apie kuriuos skaitom, kaip atrodo ta aplinka. Ir šito vietu turiu padėkoti ir Amerikos ambasadai, iš tikrųjų, už galimybę įgyvendinti tą prasme svajonę, kad pagaliau matau tos žmonės, apie kuriuos skaičiau knygas. Jungtinių Amerikos valstybių ambasadorės patarėja viešiesiems ryšiams Heather Style džiaugiasi galimybę visus supažindinti su turtinga Amerikos kultūra. Lithuanians experiencing or seeing American culture not on the TV, not in the movies, but just pictures of ordinary Americans, some extraordinary Americans, just in everyday life. It's that's a wonderful thing. Aš labai tikiuosi, kad viešėdama Plungėje galėsiu apsilankyti visose jos erdvėse arba kiek įmanoma daugiau fotobienalės erdvių. Ir iš tikrųjų jau vien tai, ką aš matau čia, tai yra pritrenkiantis nuostabus dalykas, o labiausiai, turbūt svarbiausias dalykas yra tas, kad lietuviai susipažįsta su Amerika ir ją patiria ir išgyvena, sakykime, ne per televizijos ekraną, nežiūrėdami filmus, tarkime, tačiau patys tiesiogiai susitikdami su ta Amerika ir fiksuodami jos akimirkas, jos kultūros, jos žmonių, paprastų žmonių gyvenimo akimirkas. Visi norintys fotobienalę galės apžiūrėti iki Liepos 4 dienos.